Treneri, rungtynės pareikalavo emocijų rungtynių pabaigoje. Kaip jūs pats vertinat šitą mačą? Pirmiausia, malonu, kad išlošėm. Varžybos buvo įdomios, manau ir žiūrovų. Šiandien gerai žaidė Polimė ir Kėdainiai. Ir mes gerai žaidėm. Ko negaliu pasakyti apie gynybą, kad prasileisti irgi 90 taškų, bet čia pagrindė buvo gynyba vienas prieš vieną. Tiek iš centro, iš ketvirto numerio apačioje, tiek iš gynėjų perimetrė. Susidarė toks įspūdis, kad jūsų krepšininkai, kai reikėjo, kai jau privertė situaciją, tai gynėsi žymiai geriau, ar ne? Sunku pasakyti, gal kai reikėjo, mes įmetėm. Aišku, iki to mes turėjome eilę situacijų ir pataikymas tikrai iš trijų taškų neblizgėjo, tai mūsų yra kaip ir jėga tritaškiai, paskui sunku pradeda žaisti. Gal kiek ir atsipalaidavę buvot? 7 Nevėžio pralaimėjimai iš eilės juk nelabai motyvuoja? Nu, nepasakyčiau, neturėtumėm būti atsipalaidavę, nes mes taip pat eilę varžybų pralošėm namuose ir nedideliai skirtumais, tai manau, kad tikrai nebuvom atsipalaidavę. Gal buvom kažkiek tai slėgė tą situaciją, kad namuose esam pralošęs kelias varžybas iš eilės, aišku, psichologiškai, bet laimėjome, manau, turim išlipti iš tos dobelės. Sustingo širdis sekundė, kai Džermeinas Lavas paskutinį metimą metė? Ne. Ne? Tai tvirtą širdį turi trenerį, su pergalė? Kol kas nesiskundžiu.